Sveiki, BMTV žiūrovai. Su jumis sveikinasi nauja laida apie muziką ir gyvenimo būdą Kala Bangos. Aš esu vienas iš jos vedėjų, Sanė Banginis. Su manim čia yra Dove, vienas iš Lietuvos MC Battle dalyvių. Sveikas, Dove. Sveiki, sveiki. Dove prieš tai laimėjo MC Battle atranką. Pernai puikiai sudalyvavo Memel MC Battle, buvo finale. Atvažiavo į Vilnių nusiteikęs kovingai. Dove, ar kažkaip ruošėsi papildomai apskritai, koks buvo tavo pasiruošimo, gal kažkoks procesas? Na, kažkada battle'ai būdavo, kad tiesiog nori laimėti, o dabar tiesiog, kad gerai laiką praleisiu dalyvauti, tai daug neteko ruošti šiaip. Kažkas tiesiog, kad vat pasitreniruodavau savaitę kartelį ir viskas. O šiaip, vis tiek, tu kadangi esi repo atlikėjas, tu rašai dainas, filmuoji klipus, įtrauki kitus į visą veiklą, organizuoji renginius. Bendrai procese, tu kažkiek ten, nu ten žinai, ar galvoji, ar tarp draugų tu freestylini pastovi, ar čia tau labiau proginis dalykas? Kažkada būdavo proginis, kada draugai paprašo, bet kaip įsilaisvini iš to rato, kad jau gali freestylinti belekur, tai tas ir kasdienybė tampa kažkiek mokykloje. Belekur namie, visur, vienas gatvėj, tiesiog varai nespainai. Tampa tokiu savotišku gyvenimo būdu. Aš tiesą sakant, taikiau Dove į top 3 šių metų, bet įvyko labai didelis netikėtumas. Aš pats esu dalyvavęs MC Battle'ose ir praeitą kartą aš iškritau pirmam raunde. Tai šiemet tave aplankė panašus likimas. Aš esu nustebęs ir, sakykim, šiek tiek šokę. Kaip tu pats jautiesi? Nepriemu to labai. Kažkur ties kažko reik dirbti. Gal kažkas negerai, jeigu pralašiau, aš pats save mašiau nu top 8, top 4 bent tikrai, bet yra kaip yra. Ir tiesiog dar daug metų turiu parodyti, kad galiu būti geriausias battleris Lietuvoj. Šiais nepaėjo, nepavyko, bandysim kitais. Man labai patinka tavo nusiteikimas. Ar pats turi, aišku, apart savęs, nes pats savo numeris vienas kaip ir turėtų būti, ar turi kažkokių favoritų, kas tavo nuomonę galėtų šiandien laimėti Lietuvos MC Battle? Nekeista, bet Pijus du kart yra pralaimėjęs finalą, tai trečias kartas nemeluoja. Manyčiau Pijus, top 4 turiu, Kamuza, Pijus, Simkeno ir dar kažkas, Bipas, aš už Bipą, let's go. Ok, paskutiniai du spėjimai į top 4 mane nustebino. Pijus ir Kamuza pritariu, Simkelo ir Bipas, na, pažiūrėsim. Mūsų dar laukia dabar top 8, į kurį visi 4 išvardinti pateko. Ir po to jau galbūt mes vieną iš jų kalbinsime, kaip ruošiasi, ką galvoja jis. Kokie tavo artimiausi planai? Tu, kiek pamenu, gyveni Kėdainiuose ir stengiasi ten užsukti kažkokį repo judėjimą. Bet kaip minėjau, darai renginius, įtraukinėjai kitus. Kas artimiausių metų nusimeto iš tavo pusės Kėdainiuose? Iš mano pusės tai mes norim padaryti gerą repo tūsą, kadangi jaunimas jau nebeklauso kaip ir repo, daugiau eina popsas, trepas. Prikvies gerų atlikėjų, padaryti gerą tūsą ir Kėdainiams, nes mes nei vieno klubo nieko neturim. Tiesiog kažką gero. Tai va, Kėdainiai, jeigu jūs mus dabar žiūrit, klausot, matot, susiraskit Dove Instagram'e, Facebook'e, Dove įvesit, tikrai rasit. Prisidėkit prie to, ką jis daro, prisidėkit prie kultūros, prisidėkit prie jaunimo svajonių ir žimtumo. Ačiū tau labai, dar ką nors? Nieko, ačiū, Sanė. Kala Bangos. Gera būti pirmoji čia bent.